But I want you to know that this procedure is very, very effective, very good. You will notice results from today. Mm-hmm. Really? Mm-hmm. What do you want to improve? Well, let's, she wants to improve our looking younger, let's say. Okay, so what we do in terms of looking younger, first we have to select the needle. Mm-hmm. So if someone asks you to look younger, means that we want to tighten the skin, that we want to smooth wrinkles. Клієнти прошують септеніз на тисюнес не бути. Когда ты норит, у меня это такая река, дарите сода. Реки отсутствует, сустанкрынки вода. Рапшелес и шлигинте. She is very handsome, very beautiful. Labai graži moteris. So, he is like, I comment this morning. Here people, you know, has not so damage that we had in Spain and Latin America, that people... Lietuvoje čia žmonių oda nėra saulės paveikta, kaip Ispanijoje, pavyzdžiui, ten, kur stipri ant saulės, tikrai pažeidžia odą. So here we call chronoaging, that means you get older because of the age. Šį procesą vadino chronosenėjimo. So we are going to improve this by using 0.5. Linear needle. Taigi, ką darysime? Naudosime 0,5 mm adatą. And also, we are going to select a cocktail that we are going to prepare in a bowl. Ir paruošime kokteilį. By using a mix of basic serum. Naudosime serumą basic. We grow it with grow factors. Su augimo faktoriais. So we will make a mix of epidermal growth factor. Padarysime augimo faktorių kokteilį. With transforming growth factor beta 3. Su augimo faktoriu beta 3. Also TIM 1. TIM 1. Tissue inhibitor metalloproteinase 1. Okay. TIM 1. Let's call it TIM 1. TIM 1. TIM 1. Okay. Also we can use human growth hormone. Taip pat naudosime žmogaus augimo faktorių. Organic silicon. Organiška silicija. Mm-hmm. And then we will roll the skin with this, and we also make a biorevitalization by using a syringe of hyaluronic acid. Ir padarysime odos biorevitalizaciją naudojant hialurono rūgštį. Since this is too late, we try to convince in this patient all the knowledge that we do doing a pyruvic acid. Kadangi šiek tiek užsitęsim, pasistengsim šitai pacientei padaryti visas galimas procedūras. Plus, we a vitamin C pill at the same time. Dar padarysime vitamino C pillingą. And finally, we will do. Ir galiausiai užbaigsime. Nanomask. Uždėsime nano kaukę. And after the nanomask, we will seal the procedure with retinol. Ir užbaigsime procedūrą retinoliu. So all this together. Padarysim visas šitas procedūras vienu metu. Save time, and you can see a complete combination of everything. Okay? Pamatysite kombinaciją visų procedūrų vienu metu. So I'm going to have the good health of Carolina. Carolina bus mano padėjėja. So Carolina, let's start first cleaning the face. Pradėkime veido valymą. So Sarune will do that, okay? This is to protect the area of the peel. Apsaugosime tą zoną, kad peelingas nepaveiktų stipriai. Carolina is going to wet. This is the Ferula Classic solution. Ferula Classic, okay? Pirmiausia, naudosime pirmą žingsnelį Ferula Classic. Pradėsim tepti nuo kaktos. Dabar tepame ties žandais, ties skruostais.
Ați macro? Carolina, I will do it faster. Mm-hmm. Okay, faster. And never take this. No, you never take this like this. In any moment you can put it on in the face, in the eyes of the patient. But it's important not to do this. Never. Turi dirbti su savo arba padėjėju, arba padėjėju pirmininkas savo. Labai gerai, kad galite paklausti. Ar degina? Jokių pojūčių, tik tai labai kvapas. No, it's in the morning, as I told you. Que huele. She says it smells bad. A silent pill, not a noisy pill, okay? Čia netriukšmingas pillingas. Tylus pillingas. We can speed the process by two things, by fanning, but Carolina is making a big mistake. Carolina didelę klaidą daro. I state that this pill we need to massage for 2-3 minutes. Mes šitą pillingą turim tiesiog įmasažuoti į odą 2-3 minutes. And not only I say that you need to massage, I say the massage has two goals. The first goal is to penetrate and make it a good pill. And the second goal is to make a good connection with the patient and try to, you know, touch it. Ką nori pasiekti masažą į masažuodami pillingą? Tai pirmiausia, kad oras giliai penetruotų ir tiesiog su klientu kontaktą užmesti jam. So make it like this. Make it like this. Just do it. Just start doing it. It's already dry. No, no, just do it. And you will notice, you will find it. Yeah, yeah. Mm-hmm. It's dry. Just keep on going, keep on going, keep on going. Nors yra dar išsausėjusi, vis tiek turi masažuoti. Nors pilingas jau yra žiūvęs, anados vis tiek reikia stipriai masažuoti. Pideke, they want to see how you do it. Yes, I will do it, okay. Naudokit ne vatą, bet merliuką, nes taip oda stipriau penetruos. And also we had to get, you know, very like this, you know. Reik pakankamai užpiltant. Not excess. Ne per daug, bet nepagailėkit. Not excess of product that when you are dry, everything is, you know, like tearing. No, that's not. And start here, in the forelight. Pradėsim nuo kaktos. Like this. Like this. First. Ties plaukų zoną. Like this. Ir taip gan stipriai papatrinam. Jo, tą patį. And then are we going to this side, like this. Antras sluoksnį dėlą. I'm taking like stipriai this. Patrinam ant veidą. Greitai ir tvirtai. I'm going under dabar the chin. Dabar kaklą patimam smakrą. And keep on, you know, with the gauze for at least 1 minute and a half. Pusantros minutės daug maž reikia tepti su verliuku. Kiekvienam sluoksniu dažniausiai naudojama apie 2 ml. Tai iš viso daug maž galim sunaudoti kokius 5 ml tarp 2 ir 3 sluoksnio. I had a plate in my office where I put the gauze and no one touched it. And then I start doing from here like this. Dabar pradėsim daryti masažą. Okay. Irgi gan tvirtais judesiais. Like this, okay? Like this. Like this. You will notice a stronger white mask than before. Pradėsi ant veido matytis kaip balta kaukė. Okay, so ir su kiekvienu judesiu ta kaukė vis stipresnė ir stipresnė, bus baltesnė. Ask her if he has any problem, any pain. Ar skauda kažkur problemų? Jaučiat nemalonų kažkokių? Tiesiog netikėtas labai masažas. Čia masažas desperado. Okay. Now we have prepared the skin to make a C-pill. Okay? Paruošiam odą ir darysime procedūrą su C-pill pillingu. So now we are going to chop. This is a delivery system for vitamin C. So we are going to use the glowing additive, but also we can use the resveratrol additive. Resveratrol additive looks like extra wear.
So maybe we go and do it, the resveratrol additive, so you can see the difference. Su vitamino C delivery pill galima naudoti arba vitamino C priedą, arba galima naudoti resveraderm priedą. So we put half here vitamin C and here resveratrol. Padarysim ant pusę veido su vitaminu C, ant kitos pusės veido padarysim su resveratrol. Okay. So let's take first the resveratrol additive. Pradėsim pirmiausia su resveraderm. We need the cup. As you can see, the cup has different lights. The here is the middle is 5 millimeters. In the middle is 2.5 grams. Okay. Po tokia labai pažymėta gerai 5 mililitrai ir 10 mililitrų. Naudosi 5 mililitrus procedūrai. And then I need the bone. I place this here. 5 mililitrus resveraderm. I need now the C pill. Ir 10 mililitrų C pill pilingo. Okay. So we do it like this. Sumaišom viską induke. Čia bus jau 10 mililitrų C pill ir 5 mililitrai priedo. And what we have here is a suspension, okay? Suspension is different to an emulsion, okay? What means that in a emulsion you don't see any particle, but in a suspension you feel the particles. Čia nėra emulsija. And that sensation of feeling the particles will disappear at the moment you massage this in the skin. Čia yra suspensija. Emulsijoje viskas ištirpsta, būna tokia vientisa masė. O čia turėsim tokius kaip smėliuką, į kurį ir įmasažuosim ant veido. Ir ant veido ištirps. And you can see it here. Okay? It's like a strawberry marmalade. Kaip braškių uogienė. I love this additive. Sako, man labai patinka šitas priedas. And let me tell you more things about resveratrol. Noriu keletą dalykų pasakyti apie resveratrolį. Resveratrol is photolabil. Photolabil, that means it destroys with the light. So people don't, the same thing that it happens with retinol, happens with resveratrol. Resveratrolis kaip ir retinolis, praranda savo efektyvumą kartu su saulės šviesa. So why I say that? Because it's important to make it fresh like this. Dėl to svarbu yra pagaminti tą šviežų mišinį su vitaminu C. It's important to encapsulate it in a liposome to protect it from the light. Ir labai svarbu paruošti jį liposomose, kad apsaugoti nuo saulės šviesos. Many people think all resveratrols are the same. No. Daug žmonių galvoja, kad visų tipų resveratrolis yra vienodas, bet taip nėra. A Ferrari is a Ferrari, a Maserati is a Maserati. Ferrari is a Ferrari, Maserati is a Maserati. Yeah. I masažuojam į veidą. I'm massaging this. Masažuojam ir taip darom tokį kaip lyg ir švelų peelingą. But I want that you pass and feel the sensations. Aš noriu dabar tiesiog, kad jūs paimtumėt ir pabandytumėt, peršysim per visus, kad paliestumėt, pakvipintumėt, pažiūrėtumėt, kokia tekstūra yra. No? It's not like dynamic. You're not going to explode. I kill you. Okay. Ką jaučiate iš šitą pusę grožėje? Dite, kad lepika un poco el lado derecho. Yes. It's normal. Taip turi būti. Now, we already had this, and we leave this for maybe, I will say, 3 to 5 minutes, and then we wash it up, okay? Kai masažuoja?
2-3 minutės masažuojat, mažiau gal 2-3 minutės masažuojat ir paskui paliekat dar 2-3 minutės, kad įsigėrėtų, kad visi stovėtų ant veido. Do you think this is going that I need really to wash this? Yes or no? Ką manot, reikia nuplauti ar nereikia? Kas sako, kad reikia nuplauti? Why we need to wash it? Kodėl reikia nuplauti? Because cosmetic is a cosmetic procedure, but we don't need to wash it because there's nothing to wash over here. This is a C-pill delivery system. The C-pill doesn't has anything to wash. This is resveratrol, it's not an acid that is going to burn the skin. So we wash it because we are going to make it the microneedling action, okay? Realiai galima palikti, galima ir nenuplauti. Galit palikti, dėl to, kad nėra jokių produktų, nei rūkščių, kažkokių tai, kurios paveiktų, įsiskverbtų giliau į gilesnius odos sluoksnius. Galima palikti, bet šiuo atveju mes nuplausim, dėl to, kad darysim kitą procedūrą su adatinė terapija. So the same thing we do with the vitamin C. The other side we are going to do it with the vitamin C, okay? Kitą pusę dabar padarysime su vitamino C priedu. Dabar žiūrėkit, jeigu iš ryto darome tokią procedūrą, kaip mes su tokia kaukė klientė paliksim? Tai nepalikit, nuplaukit. Ne, tai sako, kad gali mane. Gali mane nuplaukit, jeigu klientė, pažiūrėkite, grįžta namo, tai gali pasirinkti su tokia kaukė nieko tokia. It's white, okay? Vėl tą patį darom su vitamino C priedo. 5 ml smiltukų ir 10 ml vitamino C serumo. Let me tell you how I invented it. Miltukų 5 ml ir 10 ml C-pill delivery. I invented the chemical pill additives many years ago and I had a patent on this too. Mm-hmm. Prieš daug metų aš išradau priedus. One day, vitaminas C, resveratrol. I was in the lab. Patentą šiems produktams. In the Sesderma lab working and it was like 1:35. A.M. Prieš daugelį metų buvo aš laboratorijoje, dirbau ir buvo daugmaž pusė 2 ryto. So when I get up to go home, I ruošiausi eiti namo. I stop in the gas station to fill up my car. Sustojau degalinėje prisipilti benzino. And close to the gas place there was a gasoline additive. Ir šalia pamačiau užrašą, kad benzinas turi priedų. So I took it the car of the gasoline additive and I say, wow, if there's you know additives for gasoline, I can make additives for pills. Pamačiau, pasižiūrėjau ir pagalvojau, kokia gera idėja. Jeigu benzinui galima sukurti priedus, kodėl nesukūrus Sesdermoje kažkokio produkto, kuris so būtų kaip priedas. That's why this was born. Next day, I come back and I start making this type of C-pill delivery cell. Kitą dieną grįžau į laboratoriją ir pradėjau kurti šį priedą. So now C-pill delivery serum. We are going with this side. Dabar tą patį padarysime kairėje veido pusėje. Daugmaž 1-2 minutės masažuosime į veidą mišinį. Okay, now we already have the application and now I'm going to massage a little bit. Dabar į masažuosiu, porą minučių.
tell her that she can see it and everybody can see it. Okay, like this. See? Mm-hmm. There's no irritation on the face, nothing. Now, we are going to wash it, okay? But we can leave it here, you know, maybe 10 minutes, 15 minutes, whatever. Okay, let's go. Indication for this procedure. This is a what we call immediate beauty treatment. This is a type of treatment that people ask when they had a wedding, when they had some kind of interview, when people have some social event, people ask for this and face mask, okay? So we do it very easily. Mm-hmm. Also, when we do Botox, I do this because it's much better. People notice a lot of brightening on the face, radiance, and the skin looks good. Kokios būtų indikacijos šiai procedūrai, tai būtent ją galima pavadinti greito poveikio procedūra, tai būtent tada, kada žmonės nori būtent greito poveikio, kada reikia įti kažkokiais, tai, sakykime, turi susitikimus arba svarbius įvykius ir nori gauti greitą efektą. Mm-hmm. We can use fat patient without any protection, so we need some protection. If you want, just in case if you want to finish at this stage. No, always we wash it. But we should put any protection on it? Of course, you know, we always say that we have to seal the peel. We have not finished. But if you have to finish this, we seal it with retinol and then add the sunscreen. Jeigu nuspręstume pabaigti šitoj stadijoje, tai būtinai reikėtų vis tiek užbaigti retinolų ir tada vis tiek rekomenduoti ir užtepti kažkokį ten savo saulės, būtinai. Okay, but now we are going to do the microneedling in her. Dabar mes ką mes turėjau ruošimės padaryti, tai būtent atlikti tą mikroadatinę terapiją. So now we are going to do the microneedling procedure. Toliau mes atliksim mikroadatinę procedūrą. We are going to use 0.25 microneedle first. Pirmiausia, mes naudosim 0.25 mm dydžio adatą. And the reason that we are going to use this is that we are going to use hyaluronic acid injectable to make a biorevitalization treatment, which is superior to any mesotherapy biorevitalization treatment. Here is the serum that I comment before. We have the basic serum, the combination that we comment before, okay? So now we are going to apply this. This is basic serum? Yes. It's a cocktail. It's a cocktail. We already described it before. Mm-hmm. Cocktail? Just name it, name it. Čia yra būtent kokteilis augimo faktorių kokteilis. Augimo faktoriui even skin tone, tai lygiam odos tonui sumaišytas, bet bazinis ir trečias yra mesocitrų. Čia yra mišinys sumaišytas, šiai procedūrai. The whole face? On each one, normally between 1.5 and 2 millimeters. Veidui paprastai mes naudojam kiekvieno būtent šio tirpalo po 1.5-2 millimeters. Here is the console, okay? Now we are going to set up the console like this.
Say run, it start running. Ir mes čia nustatome konsolę. If I want to decrease the pulse per second, I go to this arrow. It's very easy. You see, if I go up, I'm going to 150. Here is a beeper. You can make it different beepers and change the beeper to the one that you have. But already it's set up at 5 seconds, make a noise, and at 3 minutes, make a longer noise. Ir valdymas yra labai paprastas, ir paspaudus mygtukus iš karto pradeda veikti su rodiklimi viršuje. Pačią galime susitatyti dažnį, kiek kartų per sekundę bus atlikti dūrį, ir taipogi irgi galime susitikti tą vadinamą biberį, kuris primintų signalą, tai kas 5 sekundės trumpi signalą, ir kas 3 minutės, ir biberis duos mums ilgą, vieną ilgą signalą. To reset the unit, you just have to push like this. Kad nustatyti iš naujo, irgi paprasčiausia reikia paspausti ir palaikyti mygtuką. Vienas. And it goes down, okay? It completely go to zero, okay? Now ready again. Zero, okay, you see? Just by pushing here. Okay. So now we are going to select the depth of the needle. Aguja. Dabar mes nustatysime adato gylį, kokį gylį adatas pasieks. I want you to show you this. It's completely sealed. You see? There's no way to get anything inside the system. No way. Can you show the camera for yes. longer time? Ką norim parodyti, kad yra visiškai apsaugotas. Tai yra visiškai apsaugotas ir nepalikęs jokios galimybės pirmiau ir atgaliniai skysčių absorbcijai. Then we are going to use a linear 10 microneedles, linear arrangement. This new one. This is new, this is unique. Ir šį kartą naudosime tą būtent tą unikalią linijinę adatą. It comes adatas. Like this, you know, like this. Can you show the logarithmic camera? Tai būtent linijinės adatas, tai 10 adatų, kurios yra išdėstytas viena linija ir 1 centimetro pločio. Then you have to be very careful and just screw it like this. Not to make a big pressure, okay? Like this. Reikia labai atsargiai švelniai užsukti pagal laikrodžio rodiklį, kad stengtis nenulaužti. Okay. And then we are going to screw it like this to see. See? And then you have a special cap. This cap is linear also. It's different to the circular one. And it's disposable. Everything is disposable. Ir reikia užmauti irgi specialų, irgi tokios pat formos, linijinės formos, irgi angulį, kuris yra visiškai, yra vienkartinis. And then you have to tie well here, okay? Ir taipogi reikia užmauti labai. So everything is ready. Pirmas ar antras vienkartinis, ar abu jie yra vienkartinis? The both is disposable and the needles are disposable and the cap. Needles and the cap both disposable. Abu yra. Okay? It comes in the pack, not be the pack. The pack is here. Mm-hmm. Okay, you open it and then you use it, you throw it away, okay? Then next thing is to select the depth, and here you have to go everything to the left and put it in no position, just like this. So then you go to zero here, you see zero. You see zero. And I place my finger in the line, of this model, because here is a line. Can you show this? Yes, so. Pažymėta linija ir pirštą irgi laikome tiesa linija. Then we can just go and look for zero. This is 150, you see. This is 125.
Yra žymės 0.25 We are going to start with 0.25, okay? 0.25 is used to increase absorption, but not to stimulate collagen in a good manner, because we want to place hyaluronic acid. You know, so that's the reason I use 0.025, okay? Dėl ko mes pasirinkom būtent tą gydymą 25, nes mums reikia pagerinti transepiderminę medžiagų patekimo, o mums reikia stiprios kolageno stimuliacijos, nes šiuo atveju mes panaudosim hidradermo heal, dėl to mums reikia, kad pagerėtų būtent šitos aktyviosios medžiagos penetracija. Está que está poniendo ahí porque está poniendo mesocit basis. Basic, only the basic. So now you had to take the handpiece as a feather. Reikia laikyti rankiną kaip plunksną. And start from there to here, I said outwards, okay, like this. Ir reikia pradėti nuo lūpo kampų ir eiti link ausies. I don't do any pressure, no pressure. Nereikia taikyti jokio spaudimo. The model is enough to put the needles inside, okay? Vien jau motoros svorio užtenka, kad tas adatos būtų patektų į epidermį. Kiek kartų vieną liniją? How many times you should use for the one lining? Well, we had to do two passes, you know, like this. Two passes in the same place. Horizontal. In the same same direction. I don't change the direction, as you can see. Ir nekeičiant būtent krypties, ir daroma po du kartus tą pačią vietą. And then after I do that direction in a horizontal outwards movement, I go outwards, like this. Ir tada, kai jau atlikome judesius nuo burnos link ausies, tada mes keičiam visiškai kryptis atmenai ir mes tada jau braukiame nuo smakro apačios link aktos. I can go even very close to the eyes, like this, and tear the skin like this to make it this. Galima eiti labai arti akies. Approximately half a centimeter? No, we can go just to the margin of the eyelid, like this, you can see it, you know? Go look a little close. Now, Sarulje, we'll prepare the field derma repair. Now we are going to use field derma repair. I show you. Ir dabar paruošime toliau filderma repair. Yes, you like this. Čia bazinis. This is a biorevitalization treatment, okay? Čia būtent atliekama biorevitalizacijos procedūra. Filderma repair, it's sodium hyaluronate, okay? And now, since she has a little bit of wrinkles close to this eye, we will do over here, we apply over here. All this. Kadangi klientė turi didelės raukšlės apie akis. Same thing that we do when we do, you know, mesotherapy, but without needle.
Ir mes toliau užlašiname lygiai taip pat filtermo ripier, lygiai taip pat kaip atliekdami mezoterapiją, bet be anotros. What is the concentration of hyaluronic acid in this series? It's about 25 milligrams. Maždaug apie 25 procentų hyaluronio rūgšties. This is sodium hyaluronate, not cross-linked, okay? Tai yra natrio hyaluronatas, bet tik be šitų tarpinių rūgščių, kas būtų tas klausimas. Now we can apply a little bit of drop here. Salud, le voy a poner aquí, close to the eye. Tą patį toliau ir lašinamas ir basic solution. Mezocitis bazinis serumas. Jo, kadangi tai yra viena iš indikacijų sutepti adatas. Bet kartu ir, kaip pamena, tai irgi buvo skaidrė, jis turi ir kitus savininkus. Toliau dar kartą užlašina filderma repier aplink akių kontūro, irgi taškiniu būdu. Here's the another, we can stimulate here also. Taipogi galima užlašinti ir ties nazolabialinę raukštą, jeigu tai yra išleidžios nazolabialinės. As you can see, I have been using this pattern, okay, this pattern, like this. Mm-hmm. Okay. So you should use along the wrinkle. Yes, and here I'm doing trying to improve this wrinkle. Mm-hmm. Ir kadangi mes dabar užlašinam filderma repier, irgi toliau ir tada jisai yra būtent pagal raukšlės irgi, tai yra išilgai raukšlė. She is much better now in this eye than in the other's eye. Ir iš karto jau dabar matosi, kad raukšlės įsilygino būtent šitoje pusėje. Okay, now we are going to the other side, okay? Mm-hmm. Look at the difference in color on the treated side and not treated side, okay? Irgi matosi ryškus skirtumas ties oda, kuri buvo atlikta procedūra ir kur procedūra nebuvo atliekama. Let's make a question to her. Does she has any pain? Užduosim klausimą, ar jūs jaučiat kai nors skausmą? Iš pradžių skaudėjo, bet kai ištepa serumą, tada neskauda. Sausai tai skauda. Atsakymas tai buvo, kaip iš pradžių, kai buvo sausa, tai buvo skaudėjo, bet kai ištepa serumą, iš karto skausmas pradėjo. Since I have been this procedure every month, I know how is the pain. You do for yourself? Every, yeah. My nurses do it to me. And you can see the difference, yeah? Oh, yeah, I can see the difference. Daktaras sako, kad šitą procedūrą jis daro pats savo kiekvieną mėnesį. What the signals mean? The short signals for the 5 seconds, the long signals for the 3 minutes, what it means? It means that every 5 seconds that is good for the patient, that the patient notice that something is done in the face. And for you, when you see a longer beat means 3 minutes that you almost finish one side. Here is not because it's an academic one, but in my office, we make treatment for 2-3 minutes, okay? So in 3 minutes you should finish one side of the face. Let's say I finish right cheek, you see? So one area. Yeah. Mm-hmm. Viena iš priežasčių signalo ar to biberio tai, kad tai yra signalas pacientui, kad yra kažkas tai daroma jo veidui. O kitas yra maždaug yra akademiškai yra priežastis ilgam signalui, tai kad maždaug vienam plovui, pavyzdžiui, vienam skruostui yra tipiškai yra skirima 3 minutės. Tai per 3 minutės irgi žmogui taip pat čia procedūras ir signalas, kad jau šita procedūra turi būti baigta. You see, now we doing this upwards again. And now we apply
The thing is, we had to make first the microchannels to introduce, you know, the hyaluronic acid. We already put the hyaluronic acid. We cannot start with 0.5 because there's many strokes. If we make many strokes, it's going to bleed, and we don't want any bleeding, okay? So then, once I apply this, once she finished, I make 0.5 pass for the whole face, okay? But just one, because too many strokes, okay? So later on you switch to the 0.5, but for one time? This is 0.25, yeah, right, because we are making, created the channels to penetrate the hyaluronic acid and all the serum, the ingredients of the serum. So we had this all hyaluronic acid. So let's go keep on doing like this. Ir mes naudojam irgi 0,25 ml gylio adatą, būtent dėl to, kadangi mūsų tikslas yra atidaryti tas mikrokanalėlius ir pagerinti būtent hialurono rūgšties absorbciją. Mums nereikia ir vėl taip pat judesiai yra keičiami iš pradžių. Pirmiausia yra atliekami judesiai nuo burnos link ausies. O pasui keičiam krypti 90 laipsnių kampų irgi nuo smakro apačios judam link kaktos. This is superior to any mesotherapy treatment for biorevitalization. In mesotherapy, you don't have this electric stimulation. In mesotherapy, you don't have this blood flow because this radiant increases blood flow. Okay. Ir dar kartą daktaras pasikartojo, kad yra žymiai šitą procedūrą turi žymiai daugiau privalumų prieš mesoterapiją, nes mes nesukeliam jokio kraujavimo. So now we do it here. And we do it here. And now we do it here. This is a basic treatment. Next time I recall that you already have some kind of knowledge on this, and maybe Hans, I will introduce you to the advanced treatments, okay? Ir čia buvo pademonstruota paprasčiausia bazinė procedūra. Jeigu jūs jau įgysit toliau įgūdžių, jūs galite kitą kartą parodyti, irgi būtent kaip taikyti jau, kaip pasakyti, advanced ir jau žymiai aukštesnio lygio procedūros. Now we can do it here in the same. Here, apply the serum over here. Okay. Taipogi galima naudoti ir dėtis viršutinio voko. Okay, now. At this moment, we had opened a lot of micro channels. Now is a good moment to apply the basic serum again, and also the use the hyaluronic acid, and we will put a massage, hyaluronic acid inside with the massage, okay? Dabar yra labai geras momentas, mes sukūrėme labai daug mikrokanalėlių. Dabar pas laikas irgi dar kartą užtepti reikia bazinį serumą. Ir dabar šiuo tepamas serumo irgi ribier. Ir dabar tai labai tinkamas laikas įmasažuoti aktyvės medžiagas. And now we are going to apply
a face mask, and after the face mask, we will apply RETISES and seal the procedure with RETISES, okay? Ir mes dabar uždėsime kitą kaukę, ir mes panaudosim retinolį, būtent RETISES. Well, this was impossible in the past. Nanopore is an outbreak. Look at how she is. She doesn't has any downtime. She's just excellent, okay? So, ir tokių procedūrų nebuvo galima atlikti anksčiau. Dile que se siente que lo pasa. Dabar jau čia tokias kausas. Ne, dabar sakė, ne, čia jau kausas, tik labai malonai. Nu, dabar įmas tu vesti. Mara. Savo. O, čiais. Ir dabar uždėsime hialurono rūgšties kaukę. But remember, I use LED. Normally, I apply the mask, and then over the mask, we use the LED, okay? Over the mask you use? Over the mask, because light will penetrate through the mask, okay? Typiškai klinikui uždėjus kaukę dar naudoja LED šviesą, nes kadangi LED šviesa dar labiau suintensyvina hialurono rūgšties absorbciją. She will look great tomorrow, okay? Is any question from all of you? Kaukės, įprastos kaukės ir turi polipropileno pagrindą. Polipropilenas nėra natūrali medžiaga. Šis nano kaukė ir bioceliuliozė ir pati yra pagaminta nanotechnologijoje į pagrindą. Ir jeigu mes norim geriausio rezultato, tikrųjų reikėtų naudoti nano kaukės. Bet aišku, tai jeigu žmonės renkasi ir turėti kažką taip pigiau, tada mes tada jau galim naudoti propileno kaukės. Well, I just want to close, making a few comments. Microneedling is a wonderful treatment. It provides excellent results in many problems and safety. Mikronidikas ar mikronatinė terapija yra nuostabi procedūra, nes kadangi leidžia pasiekti nuostabius rezultatus labai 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 saugiu būdu. You can use microneedling for many conditions. You can use microneedling for many indications, okay? Mikronatinė terapija galima naudoti daugelį indikacijų, daugelį simply as a chemical, as a peeling agent, because this make a peel. Microneedling is also a way of making peel. Microneedling terapija iš tikrųjų yra dar vienas kitoks būdas, kaip atlikti cheminius peelingus. As 0.25, you can make a superficial peel. So 0.25 gyvą adatą galite atlikti puikų paviršinį peelingą. Then you can also use microneedling to enhance penetration of any ingredient. Naudojant mikrodadinę terapiją, jūs pagerinsit bet kokios aktyvios medžiagos yra penetracija gilesnius audinius. So the future for microneedling is very bright. Žodžiu, ateitis mikrodinėje terapijai yra labai labai šviesi. Toliau. Antras numeris. Lilija Bagdzevič. Likučius pašalinsime. Ne, toliau. Marina Voropajeva. Ir visą procedūrą užbaigsime nano retinoliu. 1%.
retinolio reikės tik maždaug 1,5 cm juostelės. Rodyti kamerai, kaip dabar atrodo. Okay. Ir aš noriu padėkoti visiems už jūsų nepaprastą kantrybę, klausant jo ilgas valandas ir tikisi pamatyti dar ne kartą. Remember that Sesterma flies like butterflies, okay? Sako, atsiminkite, kad Sesterma vis skrenda kaip rugelis. Thank you for that.